Prieš 6 savaitės mes pradėjom pamokslų seriją Laimingi. Kalbėjom apie tai, ką reiškia būti laimingu, darnoje santykiai su Dievu, darnoje santykiai vienas su kitu. Ir šiandien man didelė tokia privilegija ir džiaugsmas pristatyti naują draugą, su kuriuo aš metus laiko susitikinėjau, per Skype'ą mes bendraujam. Jis yra nemažos bažnyčios pastorius Londono mieste, Ontarijo provincijoje, Kanadoje. Ir šiandien su mumis yra pastorius Eckert. Taigi šiltai pasveikinkim jį. Ir Jonas išvers mums į lietuvių kalbą šį pamokslą. Good morning. Labas rytas. Often wonder what a Canadian has to say to Lithuanians. Dažnai galvoju, ką kanadietis turėtų pasakyti lietuviams. What do Canadians have in common with the Lithuanians? Ką kanadiečiai turi bendro su lietuviais. So I was reading in my regular Bible reading. Tai aš skaičiau savo nuolatinę kaip skaitimą Biblijos. In the book of Numbers, chapter 22. Ir skaičiu knygos 22 skyriui. And it was a story about a prophet named Balaam and a king named Balak. Tai buvo parašyta apie Balaam and Balak. Ir Baleką. We're going to get used to talking together here. Mes nepratę dar šnekėti tarpusavy kartu. And Balak wanted Balaam to say some things. Ir Balamas norėjo pasakyti kai ką Balakui. And Balaam had these words for Balak. Ir Balamas turėjo šios žodžius Balakui. He said, "Now I have come, Dabar aš atėjau, but I have no power bet aš neturiu galios to say whatever I want. pasakyti tai, ką noriu sakyti. I will speak only the message Kalbėsiu tik tai tą žinią, that God puts in my mouth." kurią Dievas įdės į mano lūpas. So today I have a message Tai šį rytą aš turiu žinią, that I believe God has put in my mouth, kurią aš tikiu Dievas įdėjo į mano lūpas. and I have no power to say anything else. Ir neturiu jokios galios sakyti kažką kitą. So I trust it'll touch your hearts Ir aš tikiuosi, kad tai palies jūsų širdis, as it has touched my heart. kaip tai palietė mano širdį. But let me set this message up this way. Ir leiskite pradėti šitaip. Have you ever had the joy Ar kada nors turėjote tokį džiaugsmą, of somebody building into your life, kad kažkas ugdo jumis ir investuoja jūsų gyvenimą? of someone who is perhaps older than you, Kažkas, kas galbūt yra už jūs vyresnis, who teaches you things that you need to know about life? kuris moko jūs dalykų, kurių jums reikia žinoti apie gyvenimą. When I was 20 and in university, Kai buvau 20 metų universitete, a great Italian guy puikus italas, vyrukas, named Luciano Del Monte Luciano Del Monte, came alongside me for 3 years. atėjo pas mane 3 metams. And he met with me every single week, Ir kiekvieną savaitę mes susitikdavom and he taught me how to pray. ir jis mokino mane melstis. And he showed me how to read the Bible. Parodė man, kaip skaityti Bibliją. And he showed me how to make the Bible relevant Ir parodė, kaip padaryti, kad Biblija būtų aktuali for my life. mano gyvenimui. And I still remember that 30 years later. Ir aš tai atsimenu po 30 metų. 12 years ago, Prieš 12 metų I met a gentleman named Paul Stanley. susitikau su vyru vardu Paul Stanley. Paul is 25 years older than I am. Paulas years older? 25 years older. 25 metais vyresnis už mane. He doesn't live near me, Jis negyvena šalia manęs. but for 12 years, Bet 12 metų through Skype and email, per Skype'ą ir elektroninius laiškus Paul has built into my life Paulas investavo į mano gyvenimą. and taught me about leadership. Mokino mane apie vadovavimą. And I'm forever grateful to Paul. Ir aš esu amžinai dėkingas jam. But on the flip side of all this, Bet kitoj pusėje I have been built into by others. į mane buvo daug investuota. But have you ever felt the weight Bet ar kada nors jautėte tą sunkumą of taking responsibility for somebody else's growth? prisimti atsakomybę už kažkieno kito augimą? To know that they are counting on you Žinoti, kad jie tikisi iš tavęs, to understand life. kad suprasti gyvenimą. I remember when I was in grade 12 Atsimenu, kai buvau 12 klasėje and I was leading a choir of my peers.
ir vadovavau chorui savo bendramžių. And at first I thought we were just friends in a choir together. Ir aš pradžiai galvojau, kad mes tiesiog esame draugai chore kartu. But after a few practices, Bet po kelių repeticijų I realized that they were counting on me supratau, kad jie tikisi iš manęs, to lead them well. kad aš juos teisingai vesčiau. And for the first time in my life, Ir pirmą kartą mano gyvenime I felt the weight that people were counting on me. aš pajaučiau tą sunkumą, tos atsakomybės, kad žmonės tikisi iš manęs kažko. And if I didn't come through, Ir jeigu man nepasisekė, the choir wouldn't work. chorui taip pat nepasisektų. And I didn't know if I liked that feeling, Ir aš nežinau, ar man patiko tas jausmas, but I had to take it on. bet aš turėjau jį priimti. When our first child was born, Kai mūsų pirmas vaikas gimė 23 years ago, prieš 23 metus, I remember bringing him home, atsimenu, parsivežėm jį namo, and we carried him upstairs, nunešėm į viršų, and we put him in the crib, įdėjom į vaikišką lovytę, and we stood back and looked at him. atsistojom šiek tiek toliau ir pažiūrėjom į jį. And my wife said to me, Ir mano žmona sako man, "Now what do we do?" ką dabar daryti? And this was no longer a fun conversation Ir tai nebuvo tiesiog linksmas toks pasikalbėjimas about being pregnant and waiting for a child. apie neštumą ir laukimą vaiko. We actually had a real child, Mes iš tikrųjų turėjome tikrą vaiką jau. and he was breathing. Ir jis kvepavo. And we had a responsibility Ir mes turėjome atsakomybę to raise him up. auginti jį. And that was scary. Ir tai buvo baisu. And we felt the weight of responsibility Mes pajutom tą naštą atsakomybės, of someone else. būti atsakingai už kažką kitą. Have you felt that weight in your life? Ar esat jautę tą naštą savo gyvenime? Have you ever felt the weight to build up someone spiritually? Ar jautėte naštą auginti kažką dvasiškai? You know, 30 years ago, Prieš 30 metų I began building into guys' lives. aš pradėjau ugdyti kelis vaikinus. And I would want them to understand God better. Ir aš norėjau, kad jie suvoktų Dievą geriau. Now, when I first started doing this, Kai aš pradžiai pradėjau tai daryti, most of the guys were my age. didžioji dalis šių vaikinų buvo mano amžiaus. And it felt like we were just friends. Ir buvo jausmas, kad mes tiesiog esame draugai. But when I was 30 years old, Bet kai buvau 30 metų, there were some guys who were in their early 20s. buvo žmonių, kurie buvo savo 20-metyje. And I started meeting with them. Ir aš pradėjau su jais susitikti. And I realized at a certain moment Ir aš supratau tam tikrą momentą gyvenime, that they thought I knew what I was talking about. kad jie galvojo, kad aš žinau, apie ką aš kalbu. They really thought I could pray well. Jie galvojo, kad aš tikrai moku gerai melstis. And they really thought I knew all the answers in the Bible. Ir jie galvojo, kad aš žinau visus atsakymus Biblijoje. And I realized they wanted me to help them grow. Ir aš supratau, kad jie nori, kad aš padėčiau jiems augti. And I felt the weight of their life. Ir aš pajutau tą naštą jų gyvenimu. I didn't like that. Ir man tai nepatiko. But if I wasn't going to build into them, who was going to do it? Bet jeigu aš būčiau to nedaręs, kas būtų daręs? So I decided to feel the weight Tai aš nusprendžiau prisimti tą naštą and just give them what I have. ir duoti tiesiog tai, ką turiu. I didn't have all the answers, Aš neturėjau visų atsakymų and that was not my job. ir tai nebuvo mano darbas. My job was just give them what I do know. Mano darbas buvo duoti jiems tai, ką aš žinojau. My wife had a similar experience. Ir mano žmona turėjo panašią patirtį. About 10 years ago, Prieš 10 metų there were two young gals who were in their early 20s. buvo dvi jaunos merginos, kurios buvo taip pat savo 20 kažkelių metų. And they asked my wife, will you please help us understand what it means to follow Jesus? Ir jos paklausė, mano žmonos, ar gali paaiškinti, ką reiškia To follow Jesus? sekti Jėzumi. And my wife felt the weight. Ir mano žmona pajuto tą naštą. And she came home to me Ir ji grįžo namo and she gave me 100 reasons ir ji davė man 100 priežasčių, why she can't do this. kodėl ji negali to daryti. She didn't like the feeling. Jai nepatiko tas jausmas. But then she realized Bet tada jis suvokė, that these girls were leaders in the church youth group. kad šitos moteris buvo vadovės bažnyčios jaunimo grupėje. And our kids were entering youth group. Ir mūsų vaikai ėjo į tą jaunimo grupę.
And we were hoping they would build into our kids. Ir mes tikėjomės, kad jos investuos į mūsų vaikus. So then who was going to build into them? Tai kas turi įdėti indėlį į jas? And my wife felt the weight of responsibility. Ir mano žmona pajuto naštą tos atsakomybės. And she chose to build into their lives. Ir ji pasirinko ugdyti jas. And it not only changed those girls' lives, Ir tai ne tik pakeitė tų merginų gyvenimą, it changed my wife's life. tai pakeitė mano žmonos gyvenimą. And she probably grew in her faith more than they did. Ir ji turbūt užaugo savo tikėjime labiau negu tos merginos. So I want to talk through today Tai aš noriu šiandien kalbėti the importance of seeing the generations apie skirtingų kartų, matymą skirtingų kartų and our responsibility to the generations. ir mūsų atsakomybę toms kartoms. And that we each must feel the weight of building into the next generation. Ir kad mes visi turime prisimti tą naštą, statyti ateinančias kartas. Because if we don't, Nes jeigu mes to nedarysim, everything will be gone in 30 years. viskas bus praėję po 30 metų. And as much as Pastor Saulius feels the weight of this church, Ir kaip Saulius jaučia naštą dėl šios bažnyčios, if it's just about Pastor Saulius building into this church, ir jeigu Pastor Saulius building into this church, pastorius Saulius stato bažnyčią ir jisai investuoja į bažnyčią, and no one in here feels the weight to build into someone else's life, ir niekas neprisima naštos investuoti kažką kitą, then City Church will be done in 30 years. Miesto bažnyčia jinai išnyks po 30 metų. It'll just be a memory. Ji bus tiesiog prisiminimas. And we'll be happy for Pastor Saulius, Ir mes džiaugsimės dėl pastoriaus Sauliaus, but the kingdom work in Lithuania stops. bet karalystės darbas sustos. So are you ready to feel the weight? Ar jūs pasiruošę priimti tą naštą? Whether you're a long-time Christian Ar jūs esate ilgą laiką krikščionis, or you're a new Christian. ar galbūt naujas? So let me set up this scripture in the book of Deuteronomy. Tai pradėsime nuo knygos pakartoto įstatymo. Deuteronomy, if you don't know, is the 5th book of the Bible. Pakartoto įstatymo knyga yra 5 knyga Biblijoje. There's Genesis, Yra pradžios knyga, Exodus, išėjimo, Leviticus, kunigų, Numbers, skaičių and Deuteronomy. ir pakartoto įstatymo. Now, Deuteronomy happens like this. Pakartoto įstatymas jisai taip išsidėsto. God had made a promise to a guy named Abraham, Dievas davė pažadą Abraomui and he wanted to bless the whole world through Abraham. ir jis nori palaiminti visą pasaulį per Abraomą. Abraham had a son, Isaac. Abraomas turi sūnų Izaoką, Isaac had a son, Jacob. Izaokas turi sūnų Jokūbą, Jacob had 12 sons, Jokūbas turėjo 12 sūnų and one of them's name was Joseph. ir vieno iš jų buvo vardas Juozapas. Through a set of experiences, Ir per tas patirtis Joseph ends up as a slave in Egypt. Juozapas jisai tampa vergu Egipte. But very quickly, he ends up running all of Egypt. Bet labai greitai jisai vadovauti pradeda Egiptui. And because of that, he's able to save his family Ir būtent dėl to jisai turi galimybę išgelbėti savo šeimą from a very deep famine. nuo labai didžiulio bado. But after Joseph dies, Bet kada Juozapas miršta, the leaders forget about Joseph. vadovai pamiršta apie jį. And the Israelites become slaves for 400 years in Egypt. Ir izraelitai jie tampa vergais 400 metų. But they grow very large in that time. Bet jie labai išauga jų populiacija. And at just the right moment, Ir tam tikrų metų God sends a guy named Moses Dievas atsiunčia žmogų Mozę and leads them out of slavery out of Egypt. ir išveda juos iš vergystės Egipte. And now he's going to fulfill his promise to them. Ir dabar jisai įvykdys savo pažadą jiems. Unfortunately, the Israelites disobey, Deja, izraelitai jie nepaklūsta Dievui. and they end up wandering around for 40 years. Ir jie klaidžioja dykumoje 40 metų. But during that time, Moses builds into them. Bet per tą laiką Mozė investuoja juos. He sets them up for success for the future. Jisai paruošia juos ateities sėkmiai.
And so here's where I want to touch and go into Deuteronomy chapter 6. Ir štai, kur aš noriu pažiūrėti pakartoto įstatymo 6 skyriui. It's a powerful verses that talk about the generations. Tai yra labai stiprios eilutės, kurios kalba apie kartas. And I've been thinking about these verses for a number of years. Ir aš kelis metus jau mąstau apie šias eilutės. So let's see what they have to say for us this morning. Pažiūrėkime, ką jos turi pasakyti mums šį rytą. So here we're going to read from Deuteronomy chapter 6, verses 1 through 9. Tai dabar skaitysime iš pakartoto įstatymo 6 skyriaus nuo 1 iki 9 eilutės. So let's start with verses 1 and 2. Tai 1 ir 2 eilutę pradėsim. These are the commands, decrees, and regulations Šitie yra įsakymai, nuostatai ir paliepimai, that the Lord your God commanded me to teach you. kurių viešpats jūsų Dievas įsakė jūs mokyti, You must obey them in the land kad juos vykdytumėte žemėje, you are about to enter and occupy. kurią užimsite. And you and your children and your grandchildren Kad jūs, jūsų vaikai ir vaikaičiai per visas savo dienas must fear the Lord your God bijotumėte viešpatę savo Dievo as long as you live. ir laikytumėtės visų jo paliepimų bei įsakymų. If you obey all his decrees and commands, Kuriuos kelbiu. we missed some verses. It's a different version, I think. You will enjoy a long life. Maybe it's a bit different in English. Let's stop right there. Jo, laikytumėtės visų jo paliepimų bei įsakymų, kuriuos jums skelbiu ir ilgai gyventumėte. So let me ponder those verses for a few minutes here, Tai šiek tiek aptarsime tas eilutes, because I think sometimes they might confuse us. nes kartais galbūt mus šiek tiek glumina jos. Moses first talks about the commands, decrees, and regulations. Pirma, Mozė kalba apie įsakymus, paliepimus ir nuostatus. Now, I'm not sure about the Lithuanian context, Aš nežinau apie lietuvišką kontekstą, but in Canada, when we hear those words, bet Kanadoje, kai mes girdime šios žodžius, commands, decrees, and regulations, įsakymai, nuostatai, paliepimai, we don't like it. mes jų nemėgstam. I'm not sure what your experience is with church Nežinau, kokia yra jūsų patirtis su bažnyčia or with any kind of religion, ar su kokia kita religija, but most people think of church bet paprastai žmonės galvoja apie bažnyčią as a list of rules, kaip apie sąrašą taisyklių, as a list of do's and don'ts. apie sąrašą dalykų, kuriuos galima daryti ir kurių negalima. And so maybe when you hear these words, commands, decrees, and regulations, Ir galbūt, kai girdite šios žodžius, you are right away upset iš karto jūs liūdina and you want to leave ir norite išeiti, because you don't like lists and rules. nes jūs nemėgstate sąrašų ir taisyklių. Let me be very clear. Leiskite man būti labai tiksliu. Whenever the Bible talks about rules and regulations, Kai Biblija kalba apie įsakymus ir apie taisyklės, it is never about external compliance. tai nėra apie išorinį pritapimą. It is always there to guard your heart. Tai visą laiką yra skirta apsaugoti širdį. And if all they ever do for you is make you feel guilty about doing or not doing, Ir jeigu jūs jaučiatės kalti dėl kažko darimo ar nedarimo, then you've missed the whole purpose behind them. tai jūs praleidote visą prasmę šito. If you are a parent of children, Jeigu esate tėvas vaikui, I'm guessing you put in commands, rules, and regulations in your house. aš tikiu, kad jūs turite kažkokias taisyklės namuose. Why did you do that? Kodėl jūs tai padarėt? You like to make up random lists? Ar mėgstate kurti tiesiog bet kokius sąrašus? You like to give your kids, make them do things they don't want to do? Mėgstate priversti vaikus daryti tai, ko jie nenori? Or do you put them there because you love them? Ar tas taisyklės sukūrėte tam dėl to, kad mylite juos And you want to protect their heart? ir norite juos apsaugoti, jų širdis apsaugoti? So these rules that Moses talks of Ir šitos taisyklės, apie kurias kalba Mozė, are good. yra geros. They're to put their life in a good trajectory. Yra tam, kad nukreiptų gyvenimą teisingą trajektoriją. And we can never forget that for our lives. Ir mes turime to niekada nepamiršti savo gyvenimuose. But Moses goes on and talks about the land they're about to enter. Ir Mozė kalba apie šalį, į kurią jie planuoja nueiti. Now we may be happy for them and about their land they're entering. We may be happy that they can enter a land. Ir mes galbūt džiaugiamės, kad jie pateks į tą šalį. But what does that have to do with us? Bet kuo tai susijęs su mumis? Are we about to enter and take over some new land? Ar mes ruošiamės įžengti kažkokią kitą šalį? And in reality, we are continually taking new land. Ir realybėje mes
visą laiką užimam kažkokią naują vietą. You see, when you get a new job, Kai jūs susirandate naują darbą, in reality, you're entering new land. jūs įžengėte į naują žemę. When you get married, Kai jūs susitokėt, you're entering new land. jūs įžengėte į naują žemę. When you have a child, Kai turite vaiką, you're entering new land. įžengėte į naują šalį. When you start a new friendship, Kai jūs pradedat naują draugystę, you're entering new land. jūs įžengėte į naują žemę. And how often do we start these new things Ir kaip dažnai mes pradedam šios dalykus and we never stop and pause ir niekad nesustojam and put in place rules and regulations ir susidėti tų taisyklių ir įsakymų, that'll give us success? kurie suteiks mums sėkmę. How many of you maybe have dated many people Kiek iš jūsų galbūt susitikinėjo su daugeliu žmonių and you keep coming up with the same result ir visą laiką baigėsi tuo pačiu and it never works out? ir niekada nesigauna? Maybe you have to step back. Galbūt reikia šiek tiek žingsnį atgal dėti. Maybe you just haven't set things up right. Galbūt jūs nepradedate viso teisingai. You keep making the same mistakes over and Jūs over darote again. tas pačias taisyklės vėl ir vėl. This is what Moses is talking about. Apie tai kalba ir Mozė. These rules and regulations are to protect. Apie tas taisyklės ir įsakymus. As Jos the yra kaip apsaugoti, as they enter new land. kai jie žengia į naują žemę. As a pastor, I'm entering new land. Kaip pastorius aš žengiu į naują šalį. I've been in my church for 12 years, Aš buvau savo bažnyčioje 12 metų, but 2 months ago they asked me to be the senior pastor. bet prieš 2 mėnesius jie paprašė, kad aš būčiau vyresnysis pastorius. I now oversee the whole church. Aš dabar rūpinosi visą bažnyčią. And I'm thinking through what do I need to do Ir aš galvoju, ką aš turiu daryti, as I enter my new land kai aš žengiu į tą savo naują šalį. of leadership in a big church. Vadovavimo dideliai bažnyčiai. Always think about the new lands you're entering. Visą laiką galvokite apie tas naujas žemės, į kurią žengėte. What will you put in place to protect you? Ką nusistatysite, kokias taisyklės nusistatysite, kurios jūs apsaugotų. And to give you the best success that God wants for you. Kad turėtumėte didžiausią sėkmę, kokią Dievas jums nori suteikti. But then he goes on, he talks about you, your children, and your grandchildren. Bet tada jisai kalba apie jūs, jūsų vaikus ir vaikaičius. He's starting to talk about the generations. Jis kalba apie kartas. When you think about the generations, Kai galvojame apie kartas, think way beyond just your blood relatives. pagalvokite ne tik apie savo kraujo giminės. And here's what I think Moses wants to get at. Ir aš manau, tai nori Mozė turėti omeny. How big is your view of life? Koks platus jūsų yra gyvenimo supratimas. How far in the future do you see your life? Kaip toli savo gyvenimą matote. Do you have a selfish view of life? Ar turite į save susikoncentravusi vaizdą, As long as you and your family are okay? kol tau ir tavo šeimai viskas gerai? Or do you have a big view of life? Ar galbūt platų gyvenimo suvokimą? Because the decisions you're making today Nes sprendimai, kuriuos darote šiandien, are having an impact on people who will be born in 100 years from now. turės pasiekmes žmonėms, kurie gyvens po 100 metų. If you perhaps are in your teens or 20s right now, Jeigu jums dabar yra 14 ar gal 20 metų, the decisions you are making sprendimai, kuriuos darote, about how you spend money, kur leidžiate pinigus, about where you live, kur gyvenate, about how you'll view sex, kaip žiūrėsite į seksą, is already having an impact turės pasiekmes on your great-grandchildren jūsų proanūkiams, who you aren't even thinking about yet. apie kuriuos galbūt nesusimąstote dar. How big is your view of life? Koks platus jūsų gyvenimo suvokimas? What decrees and regulations are you putting in place? Kokius paliepimus ir taisyklės susidedate į savo gyvenimą? Because if you're just thinking about yourself, Nes jeigu galvojate tik apie save, you might just chase after your feelings tai galite tiesiog vaikyti savo jausmų and have a negative impact on your great-grandchildren. ir who don't- turėti labai neigiamą poveikį savo proanūkiams. It's important to see life in a big way. Labai svarbu matyti gyvenimą platesnį. And this is what Moses is getting at. Ir štai apie ką kalba Mozė. These rules and regulations Šios taisyklės for this new land they're entering tai žemiai, į kurią jie eina,
are going to influence their great-grandchildren. jie turės poveikį jų ateities kartoms. And he wants them to see that. Ir jis nori, kad jie tai matytų. And then he says, you must fear the Lord your God. Ir tada jis sako, jūs turite bijoti savo Dievo. Now, whenever the Bible talks about fearing God, Ir kai Biblija kalba apie Dievo bijojimą, apie Dievo baimę, never think that it means being afraid of God. tai nereiškia apie tą kaip tiesiog bijojimą, kad kaip mes bijome kažkokių kitų dalykų. Well, Moses wants them to understand Ir Mozė nori, kad jie suvoktų, what will be the foundation they build their life on. koks yra pamatas, ant kurio jie stato gyvenimą. Because in reality, there's many things we want to pass on to the next generation. Nes yra daug dalykų, kuriuos mes norime pertikti savo ateities kartoms, perduoti. We want to teach them about relationships. Norime juos mokyti apie santykius, We want to teach them about financial integrity. apie finansinį vientisumą. Maybe we want to teach them how to cook Galbūt norime išmokyti juos, kaip gaminti valgyti, so we don't lose the great Lithuanian recipes. kad neprarastume nuostabių lietuviškų receptų. And all those things are good. Ir visi tie dalykai yra labai gerai. But what will be the foundation Bet kas yra pamatas, on which everything else is built? ant ko viskas kitas yra statoma. And Moses is saying here, Ir Mozė sako, anything other than the fear of God visa kita negu Dievo baimė is a foundation that will never last. yra pamatas, kuris neišstovės. It may feel like it'll last. Ir galbūt atrodo, kad išstovės. It may seem to work for 10 years. Ir galbūt atrodo, kad veikia 10 metų. But only a foundation on Jesus Christ himself Bet tik pamatas pastatytas ant Jėzaus Kristaus can carry you through all phases of life. gali vesti jūs per visą gyvenimą. And that's what Moses wants them to know. Ir Mozė būtent tai nori, kad jie žinotų. So what are you passing on to the next generation? Ir ką jūs perduodate ateities kartoms. Because every generation must feel the weight Nes kiekviena karta turi jausti tą naštą, of passing on faith to the next generation. perduoti tikėjimą kitai kartai. What will be said about City Church? Kas bus pasakyta apie miesto bažnyčią. So let's go on to verse 3. Taigi dabar pažvelkime į 3 eilutę. He says, listen closely, Israel, Klausyk Izraeli and be careful to obey. ir rūpestingai vykdyk, Then all will go well with you, ką Viešpats sako, tuomet tau gerai seksis and you'll have many children ir tu labai išsiplėsi. in the land flowing with milk and honey. Kaip Viešpats tavo tėvų Dievas pažadėjo tau pienu ir medumi plūstančioje šalyje. Just as the Lord, the God of your ancestors, promised you. I'm done? There we go. And I think Moses is reminding them of something very important. Ir Mozė primena jiems kai ką labai svarbaus. He's reminding them of the covenant God made with them. Jis primena jiems apie sandorą sudarytą tarp jo ir Dievo. And a covenant with God is such a beautiful thing. Ir ta sandora yra labai nuostabus dalykas. A covenant is so much bigger than just a contract. Ir ta sandora yra žymiai didesnė negu tiesiog kontraktas. A covenant is between two parties Ta sandora yra tarp dviejų pusių, that together they're so much more than being by themselves. kurios susijungia ir jos yra žymiai daugiau negu po vieną būtų. It's not what you get out of it, Tai nėra, ką tu gauni iš to, but it's what together you can do. bet tai yra apie tai, ką kartu galite padaryti. I've been married for 26 years. Aš susituokęs 26 metus If I got married only for what I can get out of it ir jeigu būčiau susituokęs tik dėl to, ką aš galiu gauti iš santokos and made a contract with my wife, ir būčiau sudaręs kontraktą su savo žmona, it would never be rich and deep. tai nebūtų taip gilu ir taip svarbu. I have a covenant with my wife, Aš turiu sandorą su savo žmona and together we are so much better. ir kartu mes esame žymiai stipresni. If you begin a new friendship Jeigu pradedate naują draugystę, only for what you can get out of it, vien tam, kad gautumėt kažko iš to, my guess is your friendship won't last long. aš spėju, kad jūsų draugystė ilgai netruks. But if you approach what you can be together, Bet jeigu galvojate apie tai, kas galite būti kartu, that's a covenant. tai yra sandora. And here Moses reminds the Israelites Ir čia Mozė primena of this covenant. apie šitą sandorą. And our relationship with Jesus Christ Ir mūsų santykis su Jėzumi Kristumi is so much like that. yra labai panašus į tai. And we need to see our lives in that way. Mes turime matyti savo gyvenimą šitaip. Don't see our relationship with Jesus for what we can get out of it, Nepradėkime santykio su Jėzumi Kristumi dėl to, ką galime gauti iš jo, but for what Jesus wants to do in us bet tam, ką Jėzus nori daryti mumise and through us. ir per mumis.
And the next generation will see that, Ir ateinančios kartos matys tai. and they'll want to follow him as well. Ir jos taip pat norės jo sekti. But let me go to verse 4. Dabar 4 eilutė. He says, "Listen, O Israel, Klausyk Izraeli. the Lord is our God, the Lord alone. Viešpats mūsų Dievas yra vienintelis Dievas. And you must love the Lord your God Mylėk viešpatį savo Dievą with all your heart, visą širdimi, all your soul, visą sielą and all your strength. ir visomis jėgomis. And you must commit yourself wholeheartedly." Ir šitie žodžiai, kuriuos tau šiandien skelbiu, te pasilieka tavo širdie. To these commands that I'm giving you today. And Moses remind them again Ir Mozė vėl primena of this God they're going to serve. apie Dievą, kuriuo jie vedami. Now this phrase is called the Shema. Ir šita eilutė, jinai vadinama, And the Jews today Shema. recite this regularly. ir žydai jie dažnai ją cituoja. The Lord our God, the Lord is one. Ir Dievas, The Lord our God, the Lord is one. Dievas vienas. Mūsų Dievas yra vienintelis Dievas. Now this idea was a huge thing back then Ir šita idėja buvo labai didžiulis dalykas, because people followed many gods. nes žmonės sekė daug dievų. There was a God of the sun, Buvo saulės Dievas, God of the rain, lietaus Dievas, a God for fertility, buvo vaisingumo Dievas, a God to help the plants grow, buvo Dievas, kuris augino augalus, a God for war, karo Dievas. and it was very confusing. Ir buvo labai neaišku. And if you pleased one God, Ir jeigu vienam Dievui įtikai, you may upset another God. galbūt kitam nusidėjai. And how do you find the balance? Ir kaip surasti tą balansą. And they always lived in fear Ir jie visuomet gyveno baimėje, that one of the gods kad vienas iš dievų would be mad at them. supyks ant jų. So to think of God as one, Tai galvoti apie Dievą kaip apie vieną, that there is only one God kad yra tik vienas Dievas, who created everything kuris sukūrė visą and oversaw everything. ir mato viską. And the other gods weren't real gods at all. Ir kad kiti dievai, jie iš viso nėra tikri dievai. It was a way of peace that you could live. Tai buvo ta ramybė, kuri atėjo. And Moses wanted to remind themselves of this all the time. Ir Mozė vis primena jiems tai. There is one God Yra vienas Dievas, over everything. virš visko. We are to serve him. Ir mes sekame juo. What a great way to live life. Koks nuostabus būdas gyventi gyvenimą. But there's one interesting word I love in this verse, Yra vienas labai gražus žodis šitoje eilutėje. and that's the word in English, wholeheartedly. Ir anglų kalba yra wholeheartedly, lietuviškai būtų visa širdimi. And I often think of that word, Ir aš dažnai galvoju apie šitą žodį arba šitos du žodžius. and I think of my own life, Ir aš galvoju apie savo gyvenimą. and I wonder how people would describe my faith. Ir aš galvoju, kaip žmonės apibūdintų mano tikėjimą. Would they use the word wholeheartedly? Ar jie naudotų tos žodžius visa širdimi? Or am I someone who just goes through the routine? Ar tiesiog aš einu per tą rutiną? I attend church every week. Ateinu į bažnyčią kiekvieną sekmadienį. Maybe I pray at a meal, Galbūt meldžiuos prieš maistą. but I don't embrace God wholeheartedly. Bet visa širdimi nepriimu Dievo. It's a completely different way to live your life. Tai yra visiškai kitoks būdas gyventi gyvenimą. Parents, Tėvai, what would your kids say about your faith? ką jūsų vaikai kalbėtų apie jūsų tikėjimą? Would they say mom and dad seek God wholeheartedly? Ar jie sakytų, kad jų tėvai seka Dievu visa širdimi? Would your kids be excited to follow the God you follow? Ar jūsų vaikai džiaugtųsi sekdami Dievą, kurį jūs sekate? Or do you just go through routines Ar jūs tiesiog gyvenate gyvenimą, gyvenate rutinoje and there's no passion in your life for God? ir nėra tos ugnies Dievui? Because in reality, Nes realybėje your kids will believe what they see you do, jūsų Jūsų vaikai tikės tuo, ką jie mato, kad jūs darote. and the passion they see in your life, Ir ta aistra, kurią jūs turite širdį. not what you might say about God. Ir ne tai, ką jūs sakysite apie Dievą.
Your friends the same way. Ir jūsų draugai lygiai taip pat. Do you seek God wholeheartedly? Ar jūs ieškote Dievo visą širdimi? So let me go on to verse 7. Dabar į 7 eilutę pažvelgti. He says, repeat them again and again to your children. Jis sako, kalbėk savo vaikams juos. Talk about them when you're at home Kalbėk apie tai, kai esi namuose and when you're on the road, ir kelyje. when you're going to bed Kai guliesi and when you're getting up. ir kai keliesi. Tie them to your hands. Užsirašyk juos prisitvirkink juos kaip ženklą prie savo rankos And wear them on your foreheads as reminders. ir prie kaktos. Write them on the doorposts of your house Užrašyk juos ant durų staktų and on your gates. ir kiemo vartų. Now we can get caught up with all those details, Ir tos detalės jos gali mus sutrikdyti. but here's what he's getting at. Bet štai, ką jis nori pasakyti. You have to do something. Jūs turite kažką daryti. I can't just say I love God Aš negaliu sakyti, aš tiesiog myliu Dievą and there's nothing I'm doing. ir nieko nedaryti. I can tell my wife I love you, Aš galiu savo žmonai sakyti, aš tave myliu. but if I don't do anything, Bet jeigu aš nieko nedarau, she may wonder, do you love me? ji galbūt sudvėjos, ar iš tikrųjų myli. If I'm never at home, Jeigu aš niekada nesu namuose, if I don't buy her flowers, jeigu nuperku ją gėlių, if I don't give her a kiss, jeigu iš jos nebučiuoju, but I just say, oh, I love you, aš galiu sakyti, aš myliu tave, she'll never believe me. bet ji manimi netikės. What are you doing? Ką tu darai? What are you doing to show that you love God? Ką tu darai, kad parodytum, kad tu myli Dievą? And here's where the balance, the tension comes in. Ir štai kur ateina ta įtampa. I can't just do things as external compliance. Aš negaliu daryti dalykų tiesiog kaip išorinio veiksmo. Then I just become a person of rules and do's and don'ts. Nes tada aš tampu žmogumi, kuris vadovaujasi tiesiog ką daryti, ko nedaryti taisyklėm. But if I don't do anything, Bet jeigu aš nieko nedarau, it also will never impact me. tai taip pat nedarės man jokio poveikio. My wife and my daughter, Mano žmona ir mano dukra on the mirrors in their bathrooms, veidrodžiuose vonios kambaryje have notes pasted on the mirror. turi prisiklijavusios užrašus. These are Bible verses they've memorized. Tai yra Biblijos eilutės, kurios jas moka mintinai. And as they get ready in the morning Ir kai jos ruošiasi ryte, and they look in the mirror at themselves, pažvelgia į veidrodyje atspindį savo, they're also looking at the mirror at God jos taip pat mato Dievo atspindį and reminding themselves ir primena savo of the life they're supposed to live. apie gyvenimą, kurį jos turi gyventi. They're doing something Jos daro kažką, to have a life that follows Jesus. kad turėtų gyvenimą, kuris seka Kristumi. At 7 o'clock in the morning, 7 val. Ryte, sitting around our dining room table, sėdint prie pusryčių stalo, will be my wife, bus mano žmona, my daughter, mano dukra and myself. ir aš pats. And for 30 minutes, Ir 30 minučių we have our Bibles and journals open, mes turime savo užrašus ir savo Biblijas and we see what God has to say for us that day. ir mes ieškome, ką Dievas nori pasakyti mums tą dieną. Because we realize we have to do something Nes mes suprantame, kad mes turime kažką daryti, to understand who God is kad suvoktume, koks yra Dievas and to guard our hearts. ir kad saugotume savo širdis. And so for us, Taigi mums those are some of the regulations tai yra apribojimai, that we are putting in place in our family, kuriuos mes susidedam savo šeimoje, that we will always seek God. kad matytume Dievą. What are you doing Ką tu darai, to build up your love for God? kad augintum tą meilę Dievui, That will lead people to say kuri ves žmonės, kad sakytų apie tave, that you seek God wholeheartedly, kad tu ieškai Dievo visą širdimi, so that the next generation kad kita ateinanti karta will also want to follow God. trokštų sekti Dievu. And 100 years from now, Ir po 100 metų Pastor Saulius is long gone, pastoriaus Sauliaus nebebus, yet City Church is still thriving bet miesto bažnyčia klestės, because we've passed it on to the next generation. nes būsime perdavę tai kitai kartai. Now, this story has an interesting ending. Ir ši istorija turi labai įdomią pabaigą. Let me look at some verses in Joshua chapter 24. Pažiūrėsime į Jozuės 24 skyrių. Joshua came after Moses. Jozuė ėjo po Mozės. He was the one that Moses passed on things to. Tai jis buvo tas žmogus,
kuriam perdavė Mozė daug dalykų. And Joshua took them to the promised land Ir Jozuė nuvedė juos į pažadėtą žemę, that God had promised for them. kurią Dievas jiems pažadėjo. So here's what it says at the end of Joshua's life. Tai štai kas kalbama Jozuės gyvenimo pabaigoje. So Joshua made a covenant with the people Tai Jozuė padarė sandorą that day at Shechem, committing them to follow the decrees and regulations of the Lord. Jozuė tą dieną Šicheme padarė su Izraelio tauta sandorą ir davė jai įsakymus ir nurodymus. Joshua recorded these things in the book of God's instructions. Tuos žodžius Jozuė įrašė į Dievo įstatymo knygą As a reminder of their agreement, ir paėmė didžiulį akmenį, he took a huge stone pastatė jį po ąžuolu, and rolled it beneath the terebinth tree kuris augo prie viešpaties šventyklos. beside the tabernacle of the Lord. Joshua said to all the people, Jozuė pasakė visiems žmonėms, "This stone has heard everything the Lord said to us. šitas akmuo te būna liudytojas jums, It will be a witness to testify against you. nes girdėjo visus viešpaties žodžius, kuriuos jis kalbėjo mums, kad neišsigintume savo Dievo. If you go back on your word to God." Then Joshua sent all the people away to their own homelands. Po to Jozuė leido žmonėms grįžti kiekvienam į savo namus. So far it sounds pretty good. Kol kas skamba viskas labai gerai. Joshua hands it off. Jozuė paleidžia, He's at the end of his life. jis yra gyvenimo pabaigoje. Just as Moses reminded them, Kaip Mozė jiems priminė, Joshua reminds them, Jozuė primena and it sounds like we're heading in the right direction. ir atrodo viskas eina teisinga linkme. So let's see, what was the impact from these generations? Pažiūrėkime, kokios buvo pasiekmes to. We look in the book of Judges, Žiūrime į Teisėjų knygą, chapter 2, 2 skyrių. and here's what it says. Ir štai ką jis sako. After Joshua sent the people away, Kai Jozuė paleido tautą, each of the tribes left to take possession of the land allotted to them. kiekvienas nuėjo į savo nuosavybę ir ten apsigyveno. And the Israelites served the Lord throughout the lifetime of Joshua Tauta tarnavo viešpačiui per visas Jozuės dienas and the leaders who outlived him, ir kol buvo gyvi vyresnieji, kurie matė visus viešpatės darbus, those who had seen all the great things the Lord had done for Israel. padarytus Izraelio tautai. Now listen to what it says here. Tai paklausykite, ką tai kalba. After that generation died, Po to, kai ta karta mirė, another generation grew up kita karta užaugo, who did not acknowledge the Lord kuri nepripažino Dievo or remember the mighty things he had done for Israel. ir neprisimenė tų dalykų, tų nuostabių dalykų, kurių Dievas padarė Izraelio tautai. And 2 generations later, Ir po 2 kartų God is forgotten, Dievas yra pamirštas. and it didn't get passed on. Ir tai nebuvo perduota. They didn't serve God wholeheartedly. Jie nesiekė Dievų pilna širdimi, visa širdimi. And I don't know the details of all that story. Ir aš nežinau detalių visos tos istorijos. And that's in the past. Ir tai yra praeitie. We can only write our story. Mes galime rašyti tik tai savo istoriją. And what will be written about us? Ir kas bus parašyta apie mus? Will we take responsibility for the next generation? Ar mes prisimsime atsakomybę už ateinančią kartą? As I said, what will be written about City Church in 100 years? Kas bus parašyta apie miesto bažnyčią po 100 metų? After Pastor Saulius dies, Kai pastorius Saulius mirs, another generation grows up kita karta užaugs, who just plays basketball kuri galbūt tik tai žais krepšinį and doesn't acknowledge the Lord their God. ir nepripažins viešpatės savo Dievo. What will be said about your family? Kas bus pasakyta apie jūsų šeimą? Parents, what are you passing on to your children? Tėvai, ką jūs perduodate savo vaikams? Will faith stop with you? Ar tikėjimas baigsis jumis? Or will your great-grandchildren be serving God? Ar jūsų proanūkiai seks Dievu? My father was born in the Ukraine. Mano tėvas gimė Ukrainoje. He was in a German Mennonite village. Jisai buvo vokiečių menonitų kaime. He was born in 1932. Jisai gimė 1932. 1932. His father and mother followed Jesus. Jo mama ir tėvas sekė Dievu, But the communists did not. bet komunistai ne. My father's father, my grandfather, Mano tėvo tėvas, mano senelis, in 1933 1900 was asked to perform a Christian funeral.
jo buvo paprašyta atlikti pamaldas, krikščioniškas pamaldas in the next village down the river. Šalia esančiame kaimelėje. After the funeral, Po tų laidojimų pamaldų, as he was walking back home to his village, kai jisai ėjo atgal į savo kaimą, he didn't realize that one of the local people jisai nesuprato, kad vienas iš tų vietinių žmonių had told the authorities about his Christian funeral. pasakė tiem vyresniesiems, tiem And, valdžiai apie tas krikščioniškas laidotuvės. and my grandfather was arrested, Ir mano senelis buvo suimtas. and he was taken off by the authorities. Ir jį išsivedė tą valdžią. Before he was taken away, he was able to say goodbye to his family. Ir prieš jį išsivedant jisai turėjo laiko pasakyti, atsisveikinti su savo šeima. His 4 children and his wife, Jo 4 vaikai ir žmona. he knelt down with them Jisai atsiklaupė su jais and he prayed for them, ir jisai meldėsi už juos. that they would keep following Jesus Kad jie sektų ir nenustotų sekti Kristumi. no matter what happened. Nesvarbu, kas atsitiko. And as he walked away, Ir kai jį išsivedė, my grandmother yelled after him mano močiutė, jinai šaukė paskui jį. and said, "We'll never see you again." Ir sakė, mes daugiau niekada nebepamatysime. And he said, "Maybe not here on earth, Ir jis atsakė, galbūt ne čia žemėje, but we'll have a glorious reunion one day bet mes turėsime nuostabų susijungimą in heaven." danguje. He was sentenced to 5 years in Siberia. Ji nuteisė 5 metams Sibire He never made it. ir jisai neišgyveno. He died on the way. Jisai mirė kelyje į tenai. So part of my heart, I believe, is in this part of the world. Tai dalis mano širdies yra šitoj pasaulio šalyje. During World War II, Ir per antrąjį pasaulinį karą, as the Russians pushed the Germans out, kai rusai išstūmė vokiečius, my grandmother gathered her children mano močiutė jinai susirinko savo vaikus and they were able to escape Russia ir jie sugebėjo pabėgti iš Rusijos and got to Germany ir nuvyko į Vokietiją. and eventually got sponsored to go to Canada. Ir galiausiai gavo finansavimą, kad nuvyktų į Kanadą. My grandfather made sure he passed on his faith, Ir mano senelis jisai pasirūpino, kad jo tikėjimas būtų išlaikytas. and my father has passed on his faith to me. Ir mano tėvas jis perdavė tą tikėjimą man. And I feel the weight Ir aš jaučiu tą naštą, that will my kids also follow Jesus kad mano vaikai jie taip pat sektų Jėzumi. for generations and generations. Per kartų kartas. What will be said about City Church? Kas bus pasakyta apie miesto bažnyčią? Will you all together feel the weight Ar jūs visi kartu pasimsite tą naštą, of passing on your faith? perduoti savo tikėjimą? Or will you just leave it to Saulius? Ar tik tai paliksite tai Sauliui? And none of you will not take responsibility Ir nei vienas iš jūsų neprisims tos atsakomybės for the next generation. dėl kitos kartos. I can only speak to my church. Aš galiu kalbėti tik savo bažnyčiai. Let me show you a couple of pictures. Aš parodysiu keletą nuotraukų. The first picture of a small retreat of guys I went with. Tai pirma nuotrauka yra tokio kaip atsitraukimo su vyrais. The youngest guy in that picture is 24. Tai jauniausiam vyrui šitoj nuotraukoje yra 24, The oldest guy is 60. vyriausiam yra 60. And we spent a weekend Ir mes praleidome savaitgalį, sharing our faith dalindamėsi tikėjimu and building into each other. ir dėdami indėlį vienas į kitą. This next picture is a larger men's retreat. Kita nuotrauka yra didesnis vyrų susirinkimas. And that was last year. Ir tai buvo praeitais metais. Once again, guys from 20s to 70s. Dar kartą vyrai nuo 20 iki 70. And we're trying to do things to bring the generations together, Ir mes stengiamės apjungti tas kartas, to love each other, kad mylėtų vieni kitus and to pass on our faith. ir perduoti tikėjimą. Here's a similar women's retreat. Tai yra panašus moterų susirinkimas. The youngest gal is 17. Jauniausiai merginai 17 metų, The oldest was 78. vyriausiai 78. We're trying to do things to bring us together. Ir mes stengiamės organizuoti tokius renginius, kad suseitų tos kartos kartu. So 100 years from now, Kad po 100 metų people will say about us, žmonės galėtų apie mus sakyti. they love God Jie myli Dievą and they serve Him wholeheartedly. ir jie tarnauja jam visą širdimi. That's our responsibility. Tai yra mūsų atsakomybė, That's our joy. mūsų
džiaugsmas, that we can make decisions today kad mes galime daryti pasirinkimus šiandien, that are going to impact people we'll never see. kurie turės poveikį žmonėms, kurių mes net nematysim. That we can have this, make our great-grandchildren's lives good Kad mes galime savo pronukių gyvenimus padaryti gerais, by deciding today to serve God wholeheartedly. nuspręsdami sekti Dievu visą širdimi. But we have to pass on our faith. Bet mes turime perduoti savo tikėjimą. Every single one of us Kiekvienas iš mūsų must feel the weight of that. turi jausti tą naštą. So what do you do with this? Ir ką su tuo daryti? It seems like a mammoth challenge. Tai atrodo didžiulis iššūkis. So here's my one challenge for you this month. Tai mano vienas iššūkis jums šį mėnesį. Will you go out for coffee Eikite kavos with one person su vienu žmogumi, who's at least 10 years different in age than you are? kuris yra bent 10 metų jaunesnis už jūs. And will you simply share your story of faith Ir tiesiog pasidalinkite savo tikėjimo istoriją. and what God is teaching you? Ir ką Dievas jūs moko. Don't wait for someone to set it up for you. Ir nelaukite, kol kažkas tai suorganizuos jums. Maybe before you leave this morning, Galbūt prieš išeinant iš čia šį rytą, you set up a coffee with somebody nuspręskite susitikti kavos su kažkuo. and begin passing on your faith Ir pradėkite perdavinėti savo tikėjimą. and see what God wants to do through you. Ir žiūrėkite, ką Dievas nori daryti per jumis. And 100 years from now, Ir po 100 metų City Church is thriving miesto bažnyčia klestės. because this generation Nes ši karta chose pasirinko to pass on their faith to the next generation. perduoti savo tikėjimą kitai kartai. That'd be an amazing thing. Tai būtų nuostabus dalykas. Let me pray for you. Leiskit pasimelsti už jūs. Heavenly Father, we thank you Dieve, dėkojame tau, that we can be here this morning. kad galime būti čia šį rytą. Thank you for the many people of faith in this room. Ačiū už tikėjimo žmonės. And Lord, I pray that everybody here today Ir aš meldžiu, kad visi čia šį rytą would know they have a story žinotų, kad jie turi istoriją and they would choose to pass their faith ir pasirinktų perduoti savo tikėjimą to the next generation. ateinančiai kartai. May fear not overcome them, Kad baimė neužvaldytų jų, but may they experience the joy bet kad jie pajustų džiaugsmą. of seeing the next generation love Jesus. Matymo ateinančių kartų, ateinant pas tave viešpatę. Lord, I commit everybody to the name of Jesus right now. Aš atiduodu visus mus į tavo rankas. Amen. Amen.